Sveiki, bičiuliai! Varau per Atakamos dykumą iki žvejybos vietos. Nežinau, ar girdit? Vėjas bele koks, keikas, nežinau, pilnais plaučiais. Šiaurės, šiaurės vakarų vėjas iš abiejų pusių. Bele kokie laukai prieš vėją važiuot žvyrkelis. Su dviračiu, su maišais varau, karočiu. Beprotnams. Šiandien sugalvojau žvejosiu su feederiu. Pabandysiu feederį. Tai va. Bet svarbiausia, tai dasigauti iki vietos, nes kapiets. Kapiets. Stirnas bėga lauku. Tai va, gerai, varam toliau. Kažkaip atidėjau vietą. Platforma jau pastatyta, vat laukia žvejų. O ten dar viena platforma. Pora valčių. Laužavietė. Ir nuostabus ežeriukas. Tik tais vat, kad ledo čia kokį 3-4 metrai į priekį vat. Pradėjo šį biškelį smulkint. Dar va tenais biškelį. Užmėsiu kokį rastą. Susimaišysim pašarą, pasišersim ir pradėsim žvejybą. Bele kaip nusiknisau su to dviračiu čia važiuoti per Atakamos dykumas. Vėjas, šniūrais, šuorais, jo fana, vos pastovėt gali. Šiaurės vakarų, dar kadangi čia visokie žvirkeliai va tokie aukštyn žemyn, smėlis tas palaidas, su maišais, eina nafik. Pusę kelią stūmiausi, pusę kelią važiau. Bet kažkaip atvažiavau, nu ir va, biškelį palsėsiu, nes žiauriai pavargau užkniso. Dabar kokios gal 2-3 valandos. Tai susimaišysiu pašarą, išsidaužysiu ledą savo. Užsišersiu, susirišiu meškerę, nu. Visą programą kaip priklauso, žodžiu. Tai va. Gerai. Dar padaužysim ledokšnių ir eisim bandelę kokią suvalgyti jau visiek. Po pietų, nėr čia kur skubėti. Nu, kažkiek pradžią čia prasidaužiau. Tiesiog, kad dugninės šeriklėlė nesikabintų ir kabliai, nežinau, už kraštą irgi neužsikabintų. Tiesiog, va, mažais ledukais paleidu. Ir jis va, jie čia, nežinau, makaluojas. Tai vat, turiu karšinio jauko, 2,5 kg. Vanilinis biskvitas, oranžinis. Turiu pinkų ir turiu uodo truklio lervą tokių, nu jau, nežinau, šiaip savo man jas niekad nepatiko, bet va, toks smulkus masalas, vienos rūšės pašaras, nieko aš jį nebedėsiu, tiesiog kokį pusę susimažysim, čia kokie 2,5 kilo, tai nu kiek, ką žinau. Kiek čia reikia, nu tikrai pusė, nes nu šalta, nežinau, nemanau, kad čia kilogramais to žuvis tą pašą ris. Kampuką pradarysiu, nežinau, kad tikrai nesinaudosiu, blema, 2,5 kilo. Čia vasarai gal pat kiek. Pusė ežerą pašergi. Kvapas ten nuostabus, bet žiūrėsim. Nepardavė man nikiek. Žvybas parduotuvėje jokių priedų. Sako, nieko tau čia nereikia, maišyk vieną ir bus gerai. Nu ką, aš žinau. Nu, pabandysim.
sumaišyti vieną. Kol pašaras brinksta, galim susirišti visus komponentus, susidėti vieną meškerę, ne? Tokia bus sistema, feederis 3 šiam nuo 50 iki 100 gramų. Stinger, feeder, Robinson. Kažkada nemune nulaužiau viršūnę raudoną, tai dabar liko tik žalia ir geltona. Tai reiškia labai jautri ir vidutinio jautrumo. Nu ir ten nulaužta. Blema, ir dar buvo kaip tik užsipirkti pašaro dzikūnų ir visako pardį ir... Blema, grįžau, žiūri, tik tais 30 gramų tokios šeryklas. Nu nežinau, žiūrėsim, kaip čia gausis iš tikrųjų, tai... Jos čia... Nelabai man patinka, bet kitų neturiu, tai vien žodžiu. Tiks ir tokios. Nu va, pabrinko pašariukas, tai ir va, ir grūdo aš tą. Nu, su mašiku patogiau gal netgi neprigrūs šeriklą. Tai šerikla uždara, gan uždara, tai stengiuosi labai nesuspaust. Tiesiog pridedu ir ką, ir šveičiam. Ir kartuojam procesą. Sakiau, kokį 10 šeriklėlį suvarysiu. Pradžiai, dabar žiūrėsiu. Ir net neklipsuoju, kiek eina, varau. Nežinau, darysiu kokius permetimus, kas 10-15 minučių, jeigu nieko čia nebus, kažką galvosim, keisim. Uoda truklė lervas į kelias pinkas, nežinau. Geriau, blogiau, žiūrėsiu. Kaip man vėl uoda truklė nelabai patinka.
Jokio ledo nebeliko. Pabangavo gerai. Ir visą gerą. Kažkur žuolėse. Duvarė visi ledukai. Ten toliau matosi lankelė irgi po ledu. Geras. Nu, spėkit, kas buvo. Taip, nulūžo. Paskutinis žiedas. Užsisuko valas tiesiog už galiuko. Pavyniojo pysnį ir... Manau, reikia antrą ragatkį išsidrožti. Palenkti žemyn, kad tų bangų negaudytų man čia. Net šušaras nekimba, bliam, net suprantu, kas yra. Kažkokie utopiečiai. Priem kibimą. Taip, pirmai, pasižiūrėt, kas buvo. Pasikeičiau kabliuką, tas auksinis dėžutė bus. O pasikeičiau dar mažesnį, čia kokį, nežinau. Nu, šis mažiukas, matai. Koks, gal 16? Ar 18? Nežinau. Nu, bet mažas. Gerai. Sakykim, bleba, nereikia uždaryti, dar kokie porą pinkų. Nu, toks, nu visai nedidelis, nežinau, jeigu čia jau šprotui kokiam, konkrečiai. Gerai, sekančiai. Biškį pašarą. Patrambuojam. Į pašarą. Šeriklą šitų balbėsų. Normaliai. Pakemšam. Čia uždarom, kad neišslaksytum. Ir dar pašarą ant viršaus. Nu ką, sumažinom kabliuką, pailginam pavadėlį, metrą pavadyti ir pridėjom gyvų. Jeigu dabar neveikia, tai tada nežinau, tegul jos to žuvis nusišauna, ne. Prisiema kalašnikų ir ne.
Laukiu, laukiu, žiūriu, grožiuosi saulėlydžiu ir va. Nežinau. Arbatėlės aš pasitaisysiu. Nesuprantu, kodėl čia toks nekibadienis. Neaišku. Žuvėdras. Gal čia žuvies nėra? Na jo. Mažai tikėtina. Gal kur pasitraukus? Nežinau. Žiūri, valgyt noriu. Reikia skau užsikaisti arbatėlės, pasidaryti kažką užkast ir tą žvejybą. Pavalgys ir toliau, nežinau, bandysiu sėdėti iki kol sutems. Nu, sutems, užmėsiu, paliksiu per naktį gal. Nežinau, arba rytoj anksti šitą bandysiu gal atsikelti, nežinau. Čia vieta tikrai nebloga, tik tai savo, kad nekimba. Labai viskas vietoj, vanduo. Nakvynė. Sėdi savo ir žvejoji, tik tais kažkodėl jis, vat, sakau, nekimba visą dieną. Tokie pasiklydę paukščiukai aplink skraido. Klaksi. Labas rytas. Kaip supratot, iš video tikriausiai naktinė žvejyba gavosi šnipštas. Irgi vakare ir naktį, nežinau, iki 11 pasidėjau biškelį, tai irgi jokio kibimo, nafik. Ką, nauja diena ar ne, tai nežinau, išgersiu arbatėlę, suvalgau makaronų ir tikrai nesėdėsiu čia kaip durnas. Nekimba nereikia, apsišykit. Žuveliokai, tai va, ir susipakuoju ir minu atgal namo 5 kilų. Nežinau, šalta reiškia dar, reik laukti. Reiškia čia šitas ežeriukas. Nu, da, kokį mėnesį tikrai bus. Tokiam stovi, tai drąsiai gali kojas nekelt. Pavalgom pusryčius, susipakuojam šmutkes ir minam namo. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Oi, kamerą palikau.